خلاص لا خلاص شنن شل جو نو غوا كر نو شن تو كيف اي يو نيرا كو غاي مو بيلسو شورتو كيس نيري كاشكا تي دري تير بلواتس او شيب ساك ماينس ساش فجاو سي نيكشوس دنتا والن دا شوكا كونكورسس وكره بتي ترينر شي وجا شتونتا والن دا ريتا تي كاشكيب ويرد تاسمه تكري نو بت نيكا نا بدريس تندا سمي يو دوغ تناي بزو فيسوس كاركتيفا شوكا بت ستيك دافاي اشوجاو ان كابينو ري كاشكور تا بوسه ليكو بيناس نامي تي بايمو ستوركيو بزوس ناموس ناس بو بالي كوكا باتوركي ير دابار بوسه فانواليكاس بايدم شي ابيزودا بايدم سا ديانا ريكي سيت بواليت او تادا يو غالوتي سكاي. Vakar vlogą nuėjau miegoti kažkur antrą nakties, 7 valandą ryte prabudau. Atrodo mažai miegojau, bet kažkaip jaučiuosi įsimiegojęs ir viską. Šilčiau žinoma pažiūrėti vakarienos epizodą, nes buvo visai tikrai neblogas, ten ukmergėje daug įvairių dalykų buvo ir šiaip man asmeniškai tikrai patiko toji diena, todėl galite pasitikrinti. O šiandien reikia sugalvoti man, ką veiksiu su mergina. Ką galim veikti? Būtą pasidariau, nėra aišku kaip važiuosime, jas kaip įgyvendinsim, bet žodžiu, Ukmergė, Trakus, Aukštadvarį ir atgal. Toks yra planas pas mane. Tai va, atvarėm į Trakus. Jau daug turistų čia, bet aišku, čia yra namų Trakai. Iš tikrųjų tokia vieta, kur turistai išlaiko ją. Šiaip vienas žadukas mums sako, varykit pas mane į kiemą, sako 3 eurų, 3 eurų sumokėjo už parkavimą, bet neribotas visą dieną, tipo, kad jis turėtų ir visą naktį, kaip supratau, nes neribotas. Tai va, tai pastatėm mašiną, viską radom, dabar bėg prie Trakų pilies. Atsimenu, čia buvau mažiukas su klasė vieną kartą, gal su tėvais, nors neatsimenu šitą dalyką, bet... Nu, kaip čia vandeniukas, šiltas, bet taškam aš prisėmiau, kad batus visus. Bet taip šilta, reiktų gal įsimaudyti kada. Taigi, tradicija ragauti Trakų kibinų. Šiaip šiame kanale daug ką ragaujam, daug ką išbandam, daug ką perteikiam. Aišku, trumpai, keletą sekundžių, bet vis tiek. Tai va, bandam ir palyginsim, kurie geresni, ar Trakų, ar Lidlo kibinai. Iš pradžių panašumas yra. Piečiu, ta prasme, viskas yra normaliai, ten aigi dažniausiai šaldyti būna, bet principas beveik tas pats, realiai. Tikėjausi kažko. Opa, tai va, atvarėm į Kartuvių kalną. Nu, norint paskarčių žmonėm reikia daug užlipti, daug laiptų, daug. Ne, iš tikrųjų jėkauju šitas dalykas, tai uždybas viskas yra labai rimta tema, apie kurią negalima iš tikrųjų taip žiauriai kalbėti, aš panašau tiesiog žiaurus dalykas ir tiek, tai čia tiesiog taip vadinamas paveldas, nežinau kas, bet žodžiu, atvarėm tai varo. The morning, 'cause you know I like that. Yeah, simple things in life you were giving me. Yeah, showing me the love, and you know I give it right back. Oh, when I'm gone. Įspūdinga, atrodo, čia kažkokia lygia gal ir pelkia ar kažkas. Nu, žodžiu, vidury velnė šių dieną atsistoja, ten 100% taip čia pagonysi pasakydavo. Peisim dabar aplinkui. Ir tada varysime vėl kitur. Na, įsimečiau šiukšlės visas, nes jie buvo pilna, pas mūsų prisikaupė per šiandien visą kelionę. Dar mauzino valapus, vagatau, čia reikia pažintinį praktiką parašyti visą šitą referatą vadinimą, tai parašiau apie vloginimą. Normaliai visai reikės priduoti žinoma visą šitą dalyką. Dėl tai yra labai gerai, o šiaip turime dar biškį guminukų, galima pasilikti ir dėti namo. And Jalgiris Kaunas gets a victory.
žalia balta, žalia balta. Žalgiris pravėm, trečia vieta, šaunuoliai, plam. Mano ateitis neįsivaizduot, kiek emocijų išleido. Trečias kelinys buvo Žalgirio tobulas. Ten daug taškų surinkom, ten CSK vos pataikė ką. Ketvirtam kelinį ištirbė 20 taškų deficitą dėl to, kad Žalgiris visiškai nelindo. Ten nežinau, ten kas pasidarė jam ten be žodžių. Tada buvo oi, karšta visur. Bet pabaigoje Žalgiris laimėjo. Daug nervų, bet buvo geras šou, geros rungtynės ir... trečia vieta. Tai yra nuostabu. Tai va, pasižiūrėjom rungtynės, sumontavome po to tiek, kiek turėjom. Man patiko šį dieną, dar Žalgiris laimėjo, tiesiog nuostabu. Ir tai nauja savaitė. Dėl studijos, trečiadienį matos, man bus egzaminas pagal idėją. Ketvirtadienį dar vienas laboras ir viskas. Ir tada visa kita sesija. Voras lypa. Vėl matysime, kad perteiksime kitą savaitę. Tikriausiai gaminimas, Fortnite ir taip toliau. Žinau, kad jums jau tikriausiai atsibodas tas Fortnite'as, bet žaisime tai, ką turim ir kas man patinka. Žmogus dar žinoma prašė, kad padėtume jam, prašė visą dieną maldavo, ten nežinau kiek tai žodžių. Balsuokite už jį, padėkite jam ir palaikome vieni kitus. Pane Murzi. Ačiū, kad žiūrėjote šios dienos epizodas. Susitiksime rytoj su kitu, su kitais nuotykiais. Prenumeruokit, linkit smagant su savo draugais ir siekime 6000. Bye bye. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Tikrai gyvenimas gražus, pažiūrėkite, kaip čia viskas atrodo gražiai. Mamos sutvarkyta. Nu čia žinoma, kai dar viską pasidarysi, tai čia bus iš jūsų čiųjų, wow. Taip, peace out.